Esu Laima Karpavičiūtė. Šiuo metu esu laikinai einanti direktorės pareigas Žeimelio darželyje daugiafunkciame centre Ažuoliukas. Šis centras įkurtas Pakruojo rajone. Centras pradėjo savo veiklą 13 metų sausio 1 dieną jau su prijungtu kultūros padaliniu. O šiaip įregistruotas centras 13 metų rugsėjo 1 dieną. Taip, mes atliekame švietimo paslaugas ir būtų iki mokyklinis, prieš mokyklinis vaikų ugdymas ir kultūros funkcijas bei laisvalaikio organizavimą Žeimelio miestelio ir aplinkinių kaimų gyventojams. Mūsų kaip miestelėje, kuriame yra ir seniūnija, ir gimnazija, ir žemės ūkio mokykla, yra nemažai gyventojų irgi. Mums kaip ir buvo tokios užduotis sunkesnės, kad įsitvirtinti ir kad jiem sužinot, ko jie dar papildomai nori ir ką dar galima daryti. Gyventojai jau dabar galima sakyti, kad vertina mūsų veiklas gerai. Ir įsijungia vis daugiau į organizuojamus renginius ir dar labiau plečiasi savanorystė, gyventojų savanorystė. Ir mes jau geriau atliepiam jų poreikius. Jau matyti. Taip, be jokios abejonės, bendradarbiaujam su visom esančiam įstaigom, organizacijom ir labai gražiai klostosi bendradarbiavimas su gimnazija. Tai būtų kaip ir tas papildomumo principas, kad mes galim, ko nevykdo jie, galim teikti mes. Arba mes vykdom, jie nori prisijungti ir mes taip gražiai bendradarbiavim be jokių kliūčių. O su kitom įstaigom taip pat gaunasi tokie, tas va šitas šio projekto viešinimas, kad mes privalėjom viešinti, tos veiklos savaime jos skleidžiasi ir pačių žmonių, reklama žmonėms. Tarkim, labai įdomus buvo rudeninis renginys, žemės ūkio mokyklos jaunosios virėjos, sumanė suorganizuoti renginį prieš mokyklinukams. Ir mūsų mažieji virėjai ėjo ir gamino žemės ūkio mokykloje, gamino labai skanius sausainius ir nešėsi po to namu. Bet pati iniciatyva jau kilo iš žemės ūkio mokyklos, kadangi jų tokia nuostata, kad kreipimasis į mūsų darbuotojus, kad jūs galit ir jūs norit ir jūs nebijot. Ir va tokių dalykų, kad čia labai geras dalykas patiems žmonėms. Patys didžiausi pliusai tai ir būtų pačių žmonių šitą savanorystę ir jų pamatymas, jų iniciatyvų. Ir o jiems, tiem žmonėm, kad jie gali savo realizuoti save. Kad jie gali save skleisti kaip kitas gal kaip mokytojas, kitas išėjęs į, tarkim, kad ir į pensiją, bet jis gali toliau kažką tai vykdyti, nes jis visą gyvenimą, jeigu dirba mokytoje, jam šitą veiklą patinka, jis gali edukacijas vykdyti. Ir jie gali tobulėti patys kaip žmonės. Ir taip pat ir jauniems žmonėms galim pasakyti tą patį, kad jie gali ten ateiti dabar pas mus ir realizuoti save jau kaip pagalbininkai ir kaip savęs savo aš, kad galėtų parodyti. Ko gero nebuvo tokio kaip paskatos kažkam ir kurio įstaigo šitai būtų galima daryti. Kultūrininkai darė, ką daro kultūrininkai, iki mokyklinukai darė kaip ir visuomet. O dabar yra toks poreikis ir patiems iki mokyklinukam labai, labai gražios iniciatyvos iš tėvų, nes jie į mus jau žvelgia kitų žvilgsnių, negu buvo anksčiau. Ir populiarumas, ir tarkim, vaikų pritraukimas, jau šitas populiarinimas, tarkim, per žiniasklaidą, mes tampame žinomi ir mes esame matomi. Mes negalime dirbti blogai.